Sveiki visi, kaip matot, atvykom į parodą Viskas karpių žūklei 226. Tikslas apeit parodą, pažiūrėti, kas naujo parodoje, pakalbinti profesionalus ir paklausinėti, kokius patarimus duos ankstyvai karpių žūklei pavasarį. Tai nieko nebelaukiam, žiūrim, kas naujo ir kalbinam profesionalus. Nu ką, reikia pakalbinti vieną iš atstovų iš Baltijos žvyno. Tai Sveiki. Gal prisistatyti, kas jūs toks, koks jūs Edgaras brandas. iš Baltijos žvyno. Trumpas prisistatymas. Kiek jau visi pažįsta iš video, tiek pažįsta. Kur jūsų parduotuvę galima rasti? Kaune, Radvilėnų plentas 1E. Arba internetiniai www.baltijosžvynas.lt. Ok, tai mūsų žiūrovai uždavė kelis klausimus. Tai pirmas iš klausimų būtų, kaip pasiruošti ankstyvai karpių žūklei pavasarį? Kokius masalus rinktis, pašarą, kaip jūs ką darytumėte? Čia toksai labai platus klausimas, nes aš pats gaudau daugiau mokamuose tvenkiniuose, ne laukiniuose. Nu, bet galėtume, kad taip suspausti, neįsiplėst daug kitos pasakojimus, tai aš rinkčiausi saldžią bazę ir kuo smulkesnį patį šėrimo, jeigu apie boilius, ten kalbam apie tigrinį riešutą, tai kad viskas būtų kuo smulkiau. Ir tikrai ne kibirai šerti, kai kiti pasako, reikia kuo daugiau kilogramais, tai ne. Minimaliai, tiksliai, saldi bazė. O kokius masalus rinktumėtės? Ar šviesius kažkokius ryškius, geltoni, raudoni, ar visgi natūralūs, ten jie tamsus? Aš rinkčiausi vis tiek, mes gaudome karpius 3-4 meškerėm, tai aš juos įskirčiau. Nebent jūs jau žinote, atidirbę tą tvenkinį ir kurios spalvos geriau dirbančios, tai vis tiek dvi spalvos yra, jeigu kalbu apie viršūnėlę, tai yra geltono oranžinė, tai visada jos startuoja ant meškerių, bet viena tikrai, kaip minėjai, kad būtų natūrali tokia spalva, kuri neįsiskiria. Ok. O nežinau, gal kokių rekomendacijų, kokių kvapų boilių naudojat pagrindę, kas geriausiai pagal jūs pavasarį? Prekybininkas taip, tų skysčių visokių kvapų labai daug, bet tikrai pavasariui tai juos vengčiau ir kuo mažiau naudočiau. Natūraliai, kuo mažiau ir gal čia iš savo pusės blogai pasakiau, bet aš geriau nemeluosiu ir pasakysiu tiesą. Mažiau kvapų ir natūraliau. Ok, super. Tai dėkui Jums už atsakymus ir nežvyno žvybose. Ir Jums. Dėkui. Gerai, o dabar metas pakalbinti Rovanos atstovą Robertą. Sveikas. Sveikas. Taigi, Robertai, mūsų kolektyvo klausimai buvo, ką pasirinkti pavasario žūklei karpiams? Kokį pašarą, gal kokius jaukus tu naudotum, kur žvejotum, kad pagautum savo pirmą pavasario karpį? Pirmas dalykas, aš ne karpininkas užkietėjęs, aš daugiau gaudau metodų ir gaudau laukinėse tvenkiniuose. Pradedu aš žvejot nuseklių tvenkinių visą laiką renkuosi labiausiai įšylusias vietas, kur sekliau, arčiau nendrių, arčiau krantų. Pavyzdžiui, pašarą aš orientuojuosi kuo neutralesnius kvapus, absoliučiai kuo neutralesnius. Dažniausiai tai būna žuvinių kažkokių pagrindų, tokie neryškios spalvos, tokios rudos, tamsesnės. O dar pertrauksiu dėl pašaro. Ar tu naudoji kažkokias granulės, ar boilį šėdį, Pagrinde, ar groundbaitų? Pagrindė peletėm kažkokiom, taip, tokios tirpstančiom, kad tikrai ne taip kaip vasarą, tikrai. Okay. O su boilis irgi, sąžininkai pasakysiu, daugiau įtakos turi tas pašaras, kurio tu sušersi, negu ant to boiliaus, kurio gaudys. Tokius neutralesnius irgi. Aš, pavyzdžiui, silikoninį kukurūzą, pavyzdžiui, pavasarį labai mėgstu naudoti. Nes gali išgauti idealų balansą. Tikrai. Jo, kiek žinau, ne vien karpius gaudai tuo metodu ir visus kitus žuvis ir tau kuo puikiausiai. Čia karpiai tipo antras planas. Ok, visai įdomus variantas. Tai va, ok, dėkui už atsakymus ir susimatysim žvejybose. O dabar pakalbinsim Arvydų ir Mailiaus atstovės. Tai aš esu Snieguolė, čia yra mano kolegė Edvina. Aš labiau dirbu su žvejyba.
konsultuoju žvejus, kaip pasirinkti tinkamus pašarus, o jau Edvina jums gali parūpinti pašarų su pristatymu iki jūsų namų. Ok, tai vienas iš pagrindinių klausimų, jeigu, sakykime, mes planuojam pavasarį atvykti pas jūs, pažvejoti karpių, kokį pašarą patartumėt rinktis, kokius masalus, ar kažkokius saldžius, ar neutralius? Tai pas mus yra iš tikrųjų ganėtinai viskas paprasta tvenkiniuose, mes renkamės labiau natūralesnės bazės, kad nebūtų jokių stiprių kvapų pavasarį. Tai iš tikrųjų, ką galėtumėm pasiūlyti, tai iš mūsų, sakykime, tos produkcijos, tai yra Aler topas, Aler klasikas. Tai yra mažiausiai riebus ir mažiausiai baltymingi pašariukai, peletės tos vadinamos, kad nebaidytų žuvyčių po to žiemos miego ramaus, kad atvirkščiai pritrauktų. Tai su Aler topu klasiku iš tikrųjų mes žvejojom kojas net žiemą. Supratau. O dėl pačio masalo ant kabliuko, ką irgi patartumėt naudoti, ar irgi tas pačias granulės kaip masalą ir naudoti? Ne. Mes visą laiką mūsų tvenkiniuose siūlom naudoti plaukiantį boilį. Tai yra ta vadinama pop-upą. Taip. Vadinama pop-upą ir kad nebūtų irgi kosminio baisiai dydžio. Tai kadangi pas mus tvenkinukai yra kažkiek dumblėti, vietom yra ten 5 cm dumblo, vietom yra 10 cm dumblo, tai visada parekomenduoju, kokį ilgą plauką reiktų pasidaryti ir panašiai. Tai tik pop-upas ir mūsų žuvytės mėgsta viską, kas yra ryšku. Tai praeitų metų topas buvo vafteriukai Ringerso, šokoladas apelsinas, ryškiai oranžiniai buvo, tada tornado plaukiantis irgi, ten jie tokie vietos kvapuko, pavasarį iš tikrųjų labai gerai veikia. Nu, toliau iš tikrųjų labai viskas individualiai žiūrint, kas ką nori pagauti. Nu, labai puikiai, dėkui už atsakymus ir manau, susimatysim ar viduos. Manau, Super. tikrai atvyksim ir pabandysim pagauti pas jūs karpių, pažiūrėti, kaip jos gyvena ir pasimėgauti žvejybą. Mes jūsų labai lauksim. Ačiū. Va čia tai laivelis, visas laivas, blemba tokie jau būtų gerai. Reikėtų ir mums kada įsigyti, bet jo, gal ne tokį, kažką iš tokios pusės. Čia tai jau mes ir velkiauti su tokiu galėtume, su tokio dydžio laiveliu. Patys jau paplauktume. Jo, einam dar pakalbinti kitus žmonės ir pažiūrėsime, ką jie turi mums patarti. Nu, o dabar metas pakalbinti atstovą Viskas žvejui, tai sveiki. Sveiki, esu Tadas iš Šiaulių, Viskas žvejui. Mes prekiaujame ir atstovaujame prekinius ženklus tokius kaip Carp Zoom, Mivardex, yra Carp, Zafish. Šaunu. O dabar turim porą klausimų apie karpių žvejybą. Tai visų pirma, iš jūsų pusės, jeigu norime ankstyvą pavasarį pagauti savo pirmą karpį, kokį pašarą rekomenduotumėt, saldų, neutralų ir kokį masalą? Taip, mes kaip žinom, tokia teorija yra pavasarį šaltas vanduo tiek rudenį, kad naudot smirdančius, tiek jaukus, tiek masalus ant jų gaudyti. Bet tai nebūtinai, tik yra teorija. Galima, kaip ir aš, gaudau ir pavasarį, ir rudenį saldžiais. Mano mėgstama ananasas. Aišku, kituose tvenkiniuose gali būti skirtingai. Taigi žmogus, kuris gaudo, žino savo telkinį ir to šeria. Bet aišku, reikia eksperimentuoti. Čia taisyklės 100% nėra. Kiekvienu sykiu tą patį naudojant gali būti visiškai viskas skirtingai. O iš jūsų pusės, kokius, pavyzdžiui, boilių skonius jūs mėgstat naudoti? Aš kaip ir minėjau, kad labiau į saldų, tai mano boilių skonis numeris toks vienas yra ananasas ir su česnakinė kepurėlė, bent kur gaudau. Tai man labai tas derinys. Labai įdomu šiaip derinys, toks neįprastas. Gerai, dėkoju Jums už atsakymus ir palinkėsiu neišvyno žvejybose. Dėkui. Dėkoju. Tokį karpį šiais metais ir mes bandysim pagauti. Nežinau, ar pavyks, bet tikrai pabandysim. Manau, šitas 13 turėtų sverti, tikrai, gal ir daugiau, visi 15. Ir einam kalbinti kitų žmonių ir pažiūrėsime, ką jie turi mums pasiūlyti. Ok, o dabar metas pakalbinti atstovą iš žvejybos reikmenys, tai sveikas. Labą. Ir kaip visada, pagrindinis mūsų šiandienos klausimas, ką naudoti pavasariui, norint pagauti karpiui. Kadangi mes specializuojamės truputėlį daugiau į method feederį, aš ir pats labai mėgstu šitą žvejybos būdą, tai lengvai papasakosiu pats, nuo ko pradedu pavasario žvejybą. Pavasaris žuvis neaktyvi, medžiagų apykaita dar nėra, sušilęs vanduo nėra labai greita.
Reikia nedidelės porcijas, mažais masaliukais ir natūralumo. Lygiai taip pat renkame šiek tiek mažesnės šėryklas, natūralus jaukas arba natūralios peletės. Viską tiksliai, taikliai ir mažą masaliuką. Kalbant apie mažus masaliukus, realiai Opa. tokio dydžio. Čia jo, tokie nematyti dar. Tikrai nematyti ir šie Benzar Mix vafteriukai buvo su kuo Bench Štapos, jų pagrindinis sportininkas laimėjo pernai Method pasaulio čempionatą. Būtent šitie mažiukai ne tik pavasarį, bet ir vasarą, ne tik mažus, bet ir didelius karpius ko puikiausia gaudo. Mažas kąsnis, lengva įtraukti burną ir ypač jeigu žuvis neaktyvi, tai visas stengiamės mažintis natūraliai ir ypač aiškios ryškios spalvos, kažkas išsiskiria ant dugno, žuvisą nori paragauti. O kalbant dar apie masalus, koks tavo mėgstamiausias kvapas, skonis? Aš spalva, tai pas mane kaip tai vyksta oranžinė, geltona, pinkas, jeigu tie nepadeda, sudedi rankas ir meldies Neptūno pagalbos. Okay. Bet visą pradedi nuo oranžinio, paskui geltona, paskui pinkas. O dar grįžtant šiek tiek prie jauko, ar tu labiau prie ground baito toks, ar peletės? Metodui aš 90% savo žvejybų naudoju peletės. Aišku, yra situacijų, kai pamaišai ground baitą su peletėm, bet kažkaip metodas ir matau ties lietuviais yra pripratę, jeigu metodas peletės, jeigu įprastinis feederis ground baitas. Užsienį kitokios tendencijos, pas mus kažkaip tai taip yra. Ok, dėkui. Dėkui labai už informaciją ir susitiksim prie vandens. Dėkui. Tai štai tokia buvo šių metų karpių paroda. Pamatėm tikrai nemažai naujienų, išgirdom neblogų patarimų. Tikiuosi, jais pasinaudosim ir pavyks pagauti mums šį pavasarį pirmus karpius. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirškit pasubscribint, palaikint ir pakomentuot, kaip jūs gaudot pavasarį karpius. O mes susitiksim prie vandens. Čiau.